7bet kazino. Lošimo automatai. 7bet kazino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūs žiūrite laidą Krepšinio zona, aš jos vedėjas komentatorius Vaidas Čeponis ir tradiciškai darbo dienomis pirmadieniais su manimi nuotoliu bendrauja Lietuvos krepšinio legenda Azerbaidžiane dirbantis Rimas Kurtinaitis. Labas, Rimai. Labą dieną. Tai kaip, Rimai, gyvuoji, kaip Velykos praėjo, kas apskritai naujo paties gyvenime? Na, niekas čia. Per daug nėra jokių naujumų, treniruotės, varžybos, ką čia per daug neįsiplėsi, darbas. O kaip Velykos, dažiai kiaušinius? Atvažiavo draugas mano iš Kauno, Darius Lukminas, tai reiškia mūsų spalva, kiaušinių dominavo spalva ruda ir balta. Tai mes turėjom kiaušinius, 20 išsivirėm, sumaitojom per porą dienų, viskas kaip ir gerai. Svarbu, kad paminėjom tą dieną. Viskas aišku. Žinau, mėgsta žvejoti, gal ir žvejoti išlėksti kažkur? Ne, kad neišėjo, nėra kada. O šiaip tų darbų yra nemažai. Mhm. Tai reikia galą sezono. Reikia gerai užbaigti sezoną. Tai vis tiek planuojat kažkaip laisvalokį praleis, gal į kokį muziejus aplankyti, ar tenai bibliotekas? Kažką. Ne, Vaidai, į biblioteką neįsim. Į naktinę biblioteką. Į naktinę biblioteką, jo nebent. Bet šiuo metu, matai, darbymėtis nelabai galim sauliaisti. Supratau, darbą žmogų puošia. Na ką, pakalbėkim apie Žalgirį pirmiausia, Eurolygoje. Deja, liūdnai galim sakyti, baigsi žalgiriečiams Eurolygos sezonas, Kauno komanda nepateks tarp 10 geriausių, nežaisi krintamosiose varžybose, nepavyko svečiuose veikti Monako komandos, pralaimėta labai nerezultatyviose rungtynėse 66-69 ir dabar mačas su Madrido Realu iš esmės bus tik formalumas. Taigi bendrai paklausiu, na, ko pritruko Žalgiriui iki tos 10 vietos? Manau, dabar jeigu grįžt visą sezoną, tai visą tas peržvelgti trumpai, tai manau, trūko poros pergalių pačioj pradžioj sezono, kada buvo 4 žaidėjai traumuoti ir mes, pamenam, turėjom tokią atkarpą nelabai gerą. Na, tas, ko ir pritruko, bet iš kita vertus aš pasakyčiau, kad vis tiek Žalgiris lygi praktiškai paskutinių rungtynių turėjo tą viltį pakliūti, ten tų šansų gal nebuvo labai per daug, bet vis tiek jie buvo. Ir tą, sakysim, vertinant visą žaidimo kokybę, kaip kovingumą, tą stengimąsi, kokį Žalgiris parodė prie visų tų bėdų, kiek turėjo šį sezoną, privalėjo ir trenerius pakeisti. Ir, sakykim, tie nevykę langai, kur aš visą laiką paminiu, buvo daug tokių kliučių. Ir, sakykim, vis tiek aš tai skaityčiau, sezonas yra geras. Krepšinio, sakysim, pats lygis, ką žaidė Žalgiris, yra geras. Vienu metu, aš manau, net žaidė geriausią krepšinį Eurolygoje. Na, sunku, aišku, Monakas yra šiuo metu, na, sakysim, neblogoj formoj, plus turi tą, sakykim, gerą žaidėjų selekciją pasidarę prieš sezoną. Ir mes žinom, kiek čia jie dabar, turbūt, kokie 11 pergalių iš eilės turbūt turėjo. Na, įveikti juos išvykoj, na, nėra, kad neįmanoma, bet yra labai sunku, gaila, kad nepavyko. Na, bet aš vis tik sezoną vertinčiau, nežiūrint į tai, kad nepapuolėm į atkrintamąsias, vertinčiau teigiamai. Rungtynės buvo įdomios, gražios ir visada visi laukė tų rungtynių, nes visada turėjom šansą ir daug kartų mes to šansų pasinaudojom. Mhm. Nu, aš manau, kiek kitaip, aš manau, Monakas žaidė gan prastas rungtynės, tai yra puolimo komanda, sukrapštė tik 69 taškus, na, Žalgiris gal gynėsi neblogai, bet puolime daug kartų laisvi prametė žalgiriečiai ir prastas rungtynės, na, sužaidė labai, labai daug krepšininkų, Lekavičius, Birutis, Dimša, Samneris, galim sakyti, Butkevičius, Šmitas irgi, na, aišku, jis po traumos, gal Žalgirio krepšininkai kažkas
įtampos net laikė, nes žinojo, kad tas na, mačas dar paliks jiems vilti užim 10 vietą. Na taip, jeigu pačias rungtynės tiems su Monako, jos nebuvo. Jos buvo daugiau labiau turbūt nervykos. Aš manau, kad Žalgiris pirmam ketvirtį, na, nesakyčiau taip, kad jau pralaimėjo, bet manau, Žalgiris žaidžia gerai, kada jie pradeda gerai, turi kažkiek taškų pranašumą ir tada į tos taškus gina. Dar jos kartais padidindami tą skirtumą. Tai šitas neįvyko dalykas, bet mes primeskim, kad pažiūrėkim, kokia yra sudėtis Monako, jie nėra tik tai poliminė komanda. Jie puikiai ginasi, jie gali keistis penki žaidėjai, jie vis gina visas pozicijas. Mes minėjom, ir Motiejūnas gali perimetrį apsiginti, šį sezoną neblogai ginasi. Na ir šiaip jie yra galinga mašina ir viena iš turbūt pretendentų į ketvirtą, tai tikrai, o į taurę tai bus matyti. Šiaip nusileidom tikrai rimtam žaidėjų, aš manau, netgi Madrido Realas nėra toks galingas, kaip šiuo metu yra galingas Monakas. Rimai, jeigu taip paspėliotume, jeigu Trinkieri būtų Žalgirį nuo sezono pradžios, ar kauniečiai galbūt būtų patekę į bent jau į krintamasis? Na, nenorėčiau tokių spėlionių daryti. Vien dėl to, kad Kazys dirbo gerai, pereitais metais papuolė į play-offus, viskas su juo ten buvo normaliai. Aišku, mes jau kalbėjom tą temą, kad pradžioj sezonas susiklosti truputėlį nekaip vien dėl to, kad buvo 4 žaidėjai vienu metu net kokį mėnesį traumuoti. Ir reikia tuos tokius dalykus primesti. Aišku, Žalgiris sezono metu kažką pasipildyti nėra taip paprasta. Nesugebėjo, negalėjo. Laukė tų traumuotų žaidėjų sugrįžimo ir tam tarpe buvo pralošta tos keletos rungtynių, kurios galbūt ir padėjo tą tašką Žalgiriu šį sezoną. Bet Trinkieri grįžo, atėjo, padarė gerą darbą, tikrai gerą darbą, stabilizavo komandą. Mes pamenam, pirmas kelias rungtynės buvo sudėtinga, mes net diskutavom, ar kažkas įvyko Žalgirį pokyčių, ar neįvyko, bet aišku, tie pokyčiai nevyksta labai greitai. Bet kažkur mėnesio bėgėjo, mes matėm tos pokyčius ir, sakykime, man tai patiko, kad Žalgiris žaidžia visas rungtynės solidžiai, nežiūrint ar pralaimė ar laimė, bet jie stabiliai, gerai, solidžiai žaidžia. Aišku, tas nervinė įtampa turbūt paskutinėse rungtynėse su Monako ten leido apie save sužinoti ir daleiskim. Aš nesupratau tik vieno dalyko, Birutis taip, jisai anksti gavo tas dvi baudas, bet kodėl nežaidė paskui visas rungtynės, to aš nežinau. Taip, išties keista, jis žaidė 2,5 minutės ir Trinkieri jį labai ten tarkavo, kritikavo po rungtynių, bet kai žmogus taip trumpai žaidė, na, pradžioje neapsiginė kažkiek prieš Motiejūną ir nežinau, ta kritika, jis kažkiek jautru žaidėjas, ar jam išeis į naudą, ar nepakenks, man tai... Taip keistai nuskambėjo tie Trinkieri žodžiai apie Birutį. Na, bet šį kartą tikrai Motiejūną, nors Birutį žaidė trumpai, Motiejūnas jį pranoko. Donatas buvo pats naudingiausias Monako komandoje. Nežinau, gal pirmą kartą taip nutiko šį sezoną ir nustebau, kad jau mačio pradžioj ne Džeimsas ten drapstė tritaškius ar kiti, o bandė žaisti per Motiejūną ant ūso, jis 14 taškų pelnė 7 kamuoliai 19 naudingumo balų ir plius minus rodiklis jo buvo geriausias komandoj. Jis nekartą yra sakęs, kad nori žaisti Žalgirį, na ir dabar ir krepšinio gerbėjai svarsto, tarkim, kas geriau, ar pasikviesti Motiejūną, ar vis dėlto pasilikti Birutį. Ką pats manai šią klausimą? Na, jie truputėlį skirtingų pozicijų žaidėjai. Sakykime, Birutis yra konkrečiai, kaip aš sakau, smaigalidis, žaidžiant pikedrolą, jis sukinėjasi apie krepšį, jis ten dabado tų kamuolių. Aš manau, kad, aišku, jeigu grįžti prie Monako varžybų, aš turėjo būti kažkokios nuorodos, ko Birutis per tas 2 minutės nepadarė ir matyt, nežinau, man sukos pries, Trinkieri mato, ką nori, jei žaidėjas nevykdos, jį pasodino ant suolo ir leidžia tą, kas tas užduotis vykdo. Na, bet aišku, čia ne man spręs. Kita, jeigu grįžti, truputėlį ne į temą, ką Vaidai klausė, bet aš manau, kad
gal nebuvo tos rungtynės reikalingos, kad mes Švicą įleistume ir, sakykime, be jo mes puikiai tvarkėmės ir pasikeitė visas tas komandos žaidimo stilius. Manau, gal čia reikėjo išlaukti, aišku, čia po rungtynių yra paprasčiau spręsti. Na, o šiaip tai aš manau, kad čia yra skirtingų amplua žaidėjai Birutis ir Matejūnas, taip kad ten juos lygit ar ta, ar ta, gal juos reikia būtų laikyti komandai. Na, gal būtų sudėtinga ir turėti ir Birutį, ir Motiejūną, vis tiek dar reiktų, manau, gal dar vieno pajėgaus centro. Taip, jie skirtingi, bet Motiejūnas jau daug metų žaidžia tik vidurio, dažniausiai tik vidurio polėjo pozicijai. Anksčiau, gal iki nugaros operacijos, jis buvo kiek judresnis, mobilesnis, nors dabar tą mobilumą jis kažkiek atgavo ir... Ir mane tai žavi jo apgaulingo judesių arsenalas, žaidžiant nugarą į krepšį, kažkiek pagalvojau apie Oladžiuvoną, labai geriai judesiai ir tas jo puskablis tiek kairę, tiek dešinę gali pataikyti iš kelių metrų atstumo. Aš jau kažkur sakiau, kad net ne Europoje, pasaulyje yra gal vienetai tokių žaidėjų, kurie gali abiem rankom pataikyti ir iš toliau. Ką manai, Rimai? Na, supranti, Vaidai, yra skirtingų stilių žaidėjai, kaip aš minėjau. Sakykime, Biručiui kamuolio žaisti vienas prieš vieną nereikia ir jisai jo nereikalauja. Jisai daugiau žaidžia be kamuolio, aišku, jisai moka ir nuo to ūso irgi susisukti vieną į kitą pusę, bet jis to nedaro, nes matyt, treneris to nenori, kad jis tą darytų. O jeigu mes turėsim Matejūną, mes turim jam duoti kamuolį ant ūso, visi keturi stovėti, žiūrėti, kaip jisai žais. Ar jisai įmes, ar neįmes, ten jau kitas klausimas. Aš manau, tai Žalgiris nėra net tokio stiliaus komanda, kur duoda vienam kažkokiam žaidėjui ir visi laukia, kad jisai ar užpuls, ar neužpuls, nes tada tas ir krepšinis nėra toks labai gražus. Manau, kad pagal stilių gal jisai nelabai tinka Žalgiriui dar. Mesgi žinom iš daug istorijų, kai vienam klube žaidėjas žaidžia gerai, tu paėmė jisai pas tave nelabai gerai žaidžia, nes ar treneris neranda jam vietos, netgi paimkim tą patį Lekavičių. Pas Kazį Lekavičius vietos neranda. Nei rinktiniai, nei Žalgiriai. O ateina kiti treneriai, jam suranda vietą. Ir aš negaliu sakyti, kad vienas treneris geras ar blogas ar panašiai. Yra trenerių žaidimo stiliai, ką jie nori. Ir vienas žaidėjas, kuris kitam klube gerai įsipaišo į komandą, pas tavėties gali nieko nenuveikti. Tai aš labai klausimas sudėtingas, nežinau, bet tam klausimus spręs turi Žalgiris valdyba, direktorius ir jie tą, manau tą problemą išspręs, jeigu jiems bus reikalingas Matejūnas. Rimai, šiek tiek nesutiksiu, nu žiūrovam tik įdomiau, jeigu čia vienas kitam pritarsim, reikia paprieštarauti šiek tiek dėl žaidimo nugarai krepšiai. Tai Žalgiris tą su Ulanovu tikrai daro, net ir atėjus Trinkerį, dažnai išsitraukia tą kortą, aišku, tada gal tas pozicinis puolimas kiek sulėtėja tenulė, kol žaidžia, kol bando suklaidinti varžovus, kiti stovi žiūri, bet nugara į krepšį žaidimas yra irgi stiprus ginklas ir Motiejūnas tikrai gali gerai nusimest kamuolį, jis gali įmesti ir tritaškį, aišku, bet labai nestabilus metikas, Birutis iš tritaškio švisai nemeta, bet Laurynas, na, gal fiziškai stipresnis, jisai be apgaulingų judesių tiesiog nusistumė nugarą, užpakalį savo varžovą ant ūso ir pelno taškus tikrai, o pritariu dėl to, kad jie tikrai skirtingo braižo žaidėjai. Gerai, pakalbėkime apie kitą krepšininką, na, žiniasklaida jau skelbė, kad Žalgiris nori susigražinti Roką Jakubaitį, kuris vakar su Madrido Realu Ispanijos lygoje gavo tik šiukšlių minutės, keletą minučių ir prie Jasikevičiaus jis atsiskleisdavo tikrai kur kas efektyviau. Ar naudinga būtų Rokui grįžti ir Žalgiriui, ir ar Žalgiriui būtų naudinga vėl susigražinti buvusį savo žaidėją? Na, mes jau kalbėjom tą temą, turbūt pradžioj sezono, jei pamini, kad atėjus grįbau į komandą, tos minutės žaidimo stilius pasikeitė Barcelonui, jis nėra palankus Jokubaičiui ir aš manau, kad jam grįžti vien dėl to, kaip lietuviui, čia augusiam, čia išėjusiam, be Šaro, jam būtų geriau turbūt žaisti Žalgirį. Ar jisai patemtų tuo pirmu žaidėju, nes pažiūrėkime, mes dabar sulyginkim, mes turim Evansą ir jisai
žaidžia nu, nuostabiausią krepšinį, ką gali žaisti visą sezoną žaidėjai. Ir dabar mes į jo vietą atvešim Jokubaitį, kuris yra geras žaidėjas, bet gal ne toks geras, kai Evansas, ne toks rezultatyvus, ne tokie sprendimai, nes irgi truputėlį kitokio plano žaidėjas. Tai aš manau, susigražinti lietuvį į Kauną būtų labai gerai, bet ar tai sustiprins Žalgirį, tai čia yra klausimas. Bet tai gal ne pagrindinių žaidėjų, tarkim, į Žalgirį nepagrindinių, tada mes žiūrim, kur mums dėti Lekavičių. Na, aišku, sezonas ilgas, tada yra daug traumų, panašių dalykų, taip. Na, čia vėlgi, tam ir yra vadinami džiemai, strategai, kurie dėlioja klubo kartu su treneriu klubo matymą, ką jie nori, kaip jie įsivaizduoja vat, visą tą vaizdą, ką turės ar kitą sezoną. Na, čia jo, dėlionė yra įdomi ir aš sakau, kaip visada sakau, šiais laikais, kadangi to laiko treniruotis per daug nėra, to įdirbio trūksta, komandos stengiasi nupirkti individualiai stiprius žaidėjus. Ir tada tu labai jau viskas tau remiasi į tą selekciją, kokią tu ją padarai prieš sezoną, kaip sukomplektuoji komandą. Ir aš manau, kad netgi šiais laikais turbūt kokia 70% sėkmės yra gera selekcija sudarant komandą. Taip. Čia yra jau netgi net ne vien trenerio, žaidėjų, tas, sakykime, problema, tai yra jau klubo vadovybės, kuri žino savo pinigus, žino krepšininkus, žino savo pajėgumus, galimybės nupirkti žaidėjus. Taip, bet prakalbai apie Lekavičio, ar jis dar reikalingas Žalgiriui kitą sezoną? Na, aš manau, kad jis žaidžia vieną iš geriausių savo sezonų, nes vien dėl to turėjo tokį žaidėją, kuris išeina nuo soliuko ir pagyvino žaidimą ne tik tai savo greitų bėgimų, bet ir pataikymais ir tą agresiją, jis neegzistuoja tik tai aikšteliai, kad praleis kažkam duot pailsėtas 5 minutes. Jisai yra toks, sakyčiau, netgi ir variklis nuo suolo. Aš tai Lekavičių vertinu labai gerai ir aš manau, kad Žalgiris turėtų turėti vietą. Rimai, dabar pasvarstykim tokią situaciją, jeigu nelieka Evanso, Žalgiris susigražina Jakubaitį ir dar paima vieną pajėgų įžaidėją, aišku, ne tokio kalibro kaip Evansas, tada Žalgiris neturėtų individualiai labai stipraus žaidėjo, tikro lyderio, kaip dabar yra Evansas, bet turėtų, na, du tikrai irgi gal gero aukšto lygio kitus gynėjus. Ar gal kartais komandai geriau neturėti tokio, kaip Žalgiris, ryškaus lyderio, kuris nuolat turi kamuolį savo rankose, kurie galbūt kiti žaidėjai, kurį laiką būna be kamuolio ar ritmą praranda, galbūt galima pasiekti geresnį rezultatą be ryškaus lyderio su lygesne sudėtim. Na, aš abejoju, nes aš sakyčiau, dar prieš tuos kelis metus, kai Maccabi paleido Evansą, aš tada, jisai pusę sezono galą sezono labai gerai žaidė už Maccabi ir kodėl jį paleido, net nesupratau ir kaip Žalgiriui pavyko įsigyti, irgi nesupratau. Nes aš jį visada vertinu. Na, sakyčiau, jisai yra žmogus, kuris jisai daro ne tik tai, sakykim, taškus, jisai kūrėjas, jis yra sažiningas gynyboje, jis nemedžioja tik tai kažkokios statistikos rezultatų, jis žaidžia iš širdies, kad komanda laimėtų. Tokia savybės nusakyti, įsikyti žaidėjas tokiam savybėm yra labai sudėtinga, nes tu gal turėsi gerą tą statistiką, surinks tau 200 taškų, bet jisai komandai gali nieko neduoti. Evansas yra, sakysim, 50% viso Žalgirio komandos pagal visą organizaciją, tvarką, discipliną, ką jisai laiko visą Žalgirį. Aš nemanau, kad mes lietuviai esam individualiai ant tiek stiprus, kad galėtume susitvarkyti su tokiais reikalais, jeigu mes gautume kelis vidutinio lygio žaidėjus. Nes mes esam geri tokie, kaip sakyčiau, tokie pagalbiniai, prie stiprių žaidėjų, kurie turim savo rolės. Tas pats Ulanovas, jisai žaidžia epizodiškai. Mes prisiminkim, kaip prie Šilerio Ulanovui buvo leista žaisti pikendrolus. Kiek klaidų būdavo ir kiek visokių nesusipratimų. Tai ir Šaras leisdavo žaisti kartais Ulį tos pikendrolus. Na, ja, bet tai nėra jo stipri pusė, bet aš pamenu prie Šilerio, kiek tos leisdavo. Taip gal Šileris kaip grįžęs iš tos galygos, jisai toks leisdavo gal žaidėjams daugiau kurti, bet ne kiekvienas turi sugebėjimų kurti. Pavyzdžiui,
Ulanovas yra labai stiprus, va to, ką tu sakai, savo kovingumo, savo žaidimo laukos to, gerai, dar jisai gali ten vieną kitą tą tritaškį įmest, čia buvo sezonas pereitas, kai jis gan dažnai įmestavo tritaškį, bet jis nėra toksai, toks didis kurėjas, kaip jis žaidėjas, kad kažką nuveiktų. Tai aš nežinau, aš manau, kad jeigu Evansą Žalgiris praras, bet greičiausia taip ir įvyks, tai prarasim dalį komandos. Taip. Rimaikė, žinau, Darius Lukminas nubadžiavo kitam kambarį, tai darom reklaminę pauzę. Seven Bet Casino. Lošimo automatai. Seven Bet Casino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Taip, grįžtam į laidą Krepšinio zona ir toliau kalbuosi su Rimu Kurtinaičiu. Rimai, apie dar vieną kandidatą į Žalgirį pakalbėkim. Žurnalistas Jonas Lekšas paskelbė, kad Žalgiris ar labai arti susitarimo su Deividu Sirvydžiu, kuris tikrai, manau, pirmiausia, kalbant apie puolimą, padarė didžiulę pažangą ir manyčiau, kad yra geras Žalgirio sprendimas, gal žiūrint į ateitį, gal kitą sezoną Sirvydis dar gal per daug neduotų tos naudos Eurolygoje, bet manau, kad tikrai gali iššauti jisai atskirose rungtynėse. Tavo nuomonė, tai geras Žalgirio įimas ar prastas? Labai geras ir Žalgiris visada, jau nežinau, 30 metų ar daugiau. Ir buvo Žalgiris, kad surinkdavo visus geriausius Lietuvos žaidėjus. Na ir plus, kiek paskui jau po tų, sakykime, nepriklausomybės turbūt, jau kiek leisdavo tų užsieniečių, dasipirkdavo. O manau, sprendimas geras, susigražinti Jokubaitį, pasiimti Sirvydį. Turim dabar Giedraitį, kuris jau yra kaip ir jau toks, na, nesenbuvis, bet jau apsitrynęs Žalgiryje. Aš bandau atsijauninti vietinius lietuvius, būtų labai laikas ir manau, kad šita kryptis, kokia Žalgiris laikosi, yra teisinga. Taip, dabar apie Deividą Sirvydį, tikrai jis, manau, kad labai patobulino prasiveržimą ir kritikavo anksčiau jo metimų selekciją, manau, kad tai irgi pagerėjo, labai gera kūno koordinacija, gerai bėga į greitą puolimą. Sakyčiau, iš puolimo komponentų gal dar kiek tas per aukštas driblingas, gal ten kojas reikia stiprinti ir šiek tiek labiau susilenkus tą kamuolį, nes kartais nu, iškrapštumi jam yra kamuoliais ir aišku, reikia tobulinti asmeninę gynybą vienas prieš vieną. Dar vieną dalyką pastebėjau, gal ir tą ištvermę paugdyti, nes na, rungtynių pabaigoje jis dažnai tikrai būna pavargęs ir tai atsiliepia taiklumui, tai tarkim ir vakar jau atrodė rungtynių pabaigoje prieš rytą jau, na, vos kojas pavilko Deividas. Ką manai apie jo pliusus, minusus? Na, puolimas yra kaip puolimas, puolimą visada lengva pataisyti. Vėlgi, tų prastų metimų, kaip aš sakyčiau, sumažėja ženkliai ir jisai labai gerą pažangą padaręs šiuo klausimu šį sezoną. Aš tik tai abejoju dėl jo gynybos. Eurolyga yra vis tiek kito, labai skiriasi netgi ir nuo Europos taurės ir nuo tų žaidėjų, nes Eurolygo jau yra praktiškai šiais laikais susirenka pusė turbūt NBA žaidėjų ar potencialių NBA žaidėjų. Ir ten yra visai kitas fiziškumas, kiti greičiai. Ir viena dėl ko dvejoju, tai dėl jo gynybos, nes jis niekada nebuvo stiprus gynyboje. Aš man teko jį treniruoti gal pusmetį, kada iš Perlo buvau paėmęs į rytą. Tai viena iš tų tokių problemų, aišku, jisai buvo jaunas, bet man to pačiu metu aš turėjau ir Margirį, ir jį, tai Margiris iš karto įsiskyrė savo to fiziškumu, tą gynybinėm tom savybėm, ką ir matom dabar, jos tik tai dar patobulėjo, tai Sirvydžiui to trūko. Na, aš nežinau, vieną žaidėją kartais galima pridengti aikštelį, jeigu keturi gerai ginasi, tai tą vieną kažkur gali paslėpti. Bet jeigu turi porą žaidėjų, kur nesusiginavęs prieš vieną, tai tai yra problema. Na, bet aš manau, kad viskas yra įmanoma, reikia, potencialas yra geras, kaip aš sakyčiau, medžiaga yra puiki, jis yra lietuvis
Ir aš manau, jį būtinai reikia imti, treniruoti ir, na, už metų kitų gal jis taps pilnavertis Eurolygos žaidėjas. Taip, prabilai apie Margerį Normantą, tikrai vakar Sirvydžiui labai sunkiai sekėsi gintis prieš Normantą, aišku, ir ne visada jis buvo kaltas dėl tų praleistų taškų, nes Margerį buvo statomos užtvaros, tada jo globą turėjo perimti kiti, Seven Bet Lietkabelio krepšininkai, taigi galim pereiti prie Lietuvos krepšinio lygos, vakar labai keistos rungtynės vyko Vilniui, Rytas nugalėjo Panevėžiečius 113-110, jau per du kėlinius Rytas pelnė 69 taškus, paskui visiškai sustojo, atrodo, svečiai prisikėlė iš numirusių, jau beveik pasivijo Vilniečius, net ir galėjo perlaužti tas rungtynės. Taigi, kokį įspūdį paliko šitas mačas? Na, kaip ir minėjai, dvi skirtingos buvo dalys turbūt šitų rungtynių. Na, Rytas labai gerai pradėjo, labai taikliai, aš, man atrodo, kiek iš tos statistikos pamenu, buvo iš 12 įmetę 9 tritaškius. Tai paprastai tokių rezultatų aplamai komandos įmeta per rungtynės, gal 5, jie jau pirmam ketvirtį, turbūt antram, jau turėjo šitą rezultatą. Taip žaidė labai gerai. Na, aišku, sunku žaidėjom pirmavien tiek, turbūt dažais tas visas 40 minučių maksimum susikaupus, ką ir matėm. Vakar, ką Rytas darė, reiškia, na, atsipalaidavo, ar kaip ten to vadinsi, nežinau, bet, sakyčiau, gal garbė šlovė yra Panevėžiui, kadangi Lietkabelis grįžo į rungtynės ir buvo tikrai arti sėkmės, nors, kai tu atloši 25 ar kiek ten buvo 27 taškus, tai tau vis tiek tu panaudoji daug energijos ir tos energijos tam galiniam rezultatui dažniausiai pritrūksta, nes tas skirtumas yra per didelis. Ir tu, sakau, sunaudoji daug jėgų jį sumažinant. Na, kas vakar ir įvyko, bet aš manau, Rytas laimėjo. Ta pergalė yra svarbiau, ar jinai ten, aišku, gera, bloga, bet jinai rungtynės buvo geros, žiūrėt buvo smagu. Manau, žiūrovam patiko, visiems rezultatas tenkina vieną iš komandų. Na, geros rungtynės buvo. Tai va, aš ir sakiau, transliacijos metu tokią mintį, kad jeigu rungtynės nėra labai svarbios, nu, ypač Rytas žaidė tikrai ne iš karvės, nes beveik aišku, kad užims Vilniečiai antrą vietą reguliariajam sezone, nei nukris, turbūt nei pakils, ir kai Ryto žaidėjų neslegia kažkoks jaudulys, jie atskleidžia faktiškai beveik visą savo potencialą, ko negalima pasakyti apie Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą, kur kai viską lemia viena dvikova, tos įtampos atrodo net laiko Ryto žaidėjai. Ar čia iš tiesų susiję su psichologija? Na, aš gal sakyčiau, čia gal toks daugiau gal sutapimas. Aišku, 4 metai turbūt jau Rytas turi problemų su Karaliaus Mindaugo taure, bet mes prisiminkim ir pereito sezono, sakykim, finalus. Ir šį sezoną, kai žaidžia su Žalgiriu, Rytas neturi ten daug tokių problemų. Taip, jie nusileidžia. Ir nusileido pernai, bet tai viskas kovoj. Ir aš manau, kad tik tai tavo, kaip minėjau, Karaliaus Mindaugos ta taurė ir kitos varžybos, tai čia yra tik tai gal toks sutapimas. Šiaip tai neblogą įspūdį palieka Rytas pagal savo laisvumą. Aišku, gal trūksta, kaip vakar čia kartu su Darium žiūrėjom, mes taip ir padiskutuojam, kaip visi lietuviai, ką reiktų daryti. Tai gal, sakyčiau, pritrūko pakeisti tą žaidimo stilių. Yra viena, kai tu nori, kad tas rezultatas auktų, ir yra kita, kai tą rezultatą reikia išsaugoti, bet Rytas žaidė ir tam trečiam ir ketvirtam kelinukį, kaip jau grėsė, ten buvo nemažai problemų su polimu, jie vis tiek žaidė tą patį krepšinį, atbėga metą, nėra, gauna atgal taškus, vėl atbėga metą. Aš manau, kad va čia reiktų daugiau gal turbūt disciplinos ir pagal situaciją labiau kontroliuoti ir saugoti tuos taškus, kuriuos surinkai per labai sėkmingą pirmą dalį rungtynį. Labai geras pastebėjimas, iš tikrųjų pritariu, Rytas per du kėlinius, galim sakyti, paėmė 7bet Lietkabelį tuo greičiu, tiesiog nespėdavo panevėžiečių paskui varžovus ir paskui Rytui pradėjo nekristi ir jie žaidė tą patį žaidimą, iš tiesų labai, labai taikli pastaba. Na ką, šį savaitgalį Rytas vėl žais su Žalgiriu.
tos rungtynės turnyro lentelės požiūriu gal nebus labai svarbios, nes kad Rytas aplenktų Žalgirį, tai reikia vilniečiams įveikti žalgiriečius ir dar paskui viską laimėti ir sulaukti dar dviejų Žalgirio pralaimėjimų. Bet vis tiek tai yra principinis mačas, turbūt abiejų komandų žaidėjai pamiršta turnyro lentelę ir galbūt vėl sulauksim intriguojančių rungtynių. Na, Žalgiris bus po dvikovos Eurolygoje su Madrido Realu. Rytas dabar žaidžiam vienam fronte kol kas, bet to ir Žalgiris ta pati bus situacija. Rytas dabar irgi turės daugiau laiko pasiruošti šiam mačui. Praėjusį kartą Rytas na, per plauką nelaimėjo Kaune. Ar šį kartą gali vilniečiai nugalėti Žalgirį? Na, aš visų pirma matau šitas varžybas ir ne tik šitas. Nelabai reiktų dairytis į lentelę ar panašiai. Čia susitinka dvi stipriausios Lietuvos komandos ir tos rungtynės visada būna įdomu. Netgi visiškai nesvarbu, Rytas ketvirtas, Žalgiris pirmas, bet šitos rungtynės visada būna vadinamas derbi. Ir aš manau, kad čia bus geros vėlgi rungtynės. Taip, pereitos buvo labai geros ir netgi manau, kad Rytas buvo arčiau pergalės negu Žalgiris. Ten, sakykime, tas galas labai pakrypo Žalgiriui gerą linkmę. Na, taip, bus matyti, to labiau, kad Žalgiriui baigėsi Eurolygos sezonas, jie turi koncentruotis į LKL ir, na, pažiūrėsim, kaip tą sugebė žaidėjai padaryti. Pakalbėkime ir apie kitas LKL komandas. Truputį šnektelėjom prieš laidą, kad mūsų bendram draugui Virgiui Šeškui labai sekasi, aš atsiprašau už tą žodį, dvi tokios, kaip kažkas sako, chalevytės, padėjo teisėjai Pasvalyje iškovoti pergalę, dabar suklydo ir atiteko Jonavai pergalę prieš Šiaulius. Ir čia puolė daug kas kritikuoti teisėjus, bet iš tiesų aš tai manau, kad na, taip sutapo, gal tokios nelaimės ištiko arbitrus, nes pasižiūri ir Ispanijos lyga, tie patys Ispanijos teisėjai, manau, irgi daro klaidų. Kaip manai, ar čia teisėjimo lygis krito, ar na, tiesiog sunku išvengti klaidų šiuolaikiniam krepšinį, kur na, yra didžiuliai greičiai? Na, aš manau, kad man net sunku spręs, bet pažiūrėkime, kai kurios LKL varžybos trūksta po 3 valandas. Jie po kiekvieno švilpuko teisėjai eina ir 5 minutės žiūri, kas ten įvyko, tai aš nesuprantu. Tu sušvilpi ir paskui eini pasižiūrėti, kas įvyko, ar kaip aš net. Ne. Taip, tu peržiūrų. Aš net manau, mes vėlgi vakar diskutavom, kad reiktų limituoti peržiūrų laiką. Nes duotas 300 sekundžių, tu pamatėjai, nepamatėjai, nes tos rungtynės tampa net neįdomios. Nusimuša, pagalvokit, kaip žaidėjom, nusimuša intensyvumas, nusimuša greitis, tie stabdymai, stovėjimai, pastovūs. Mes turbūt, ta idėja buvo, kad įvesti tą kontrolinį, tą tokį pažiūrėjimą, ta idėja buvo, kad bus vienas, du kart per rungtynės, nes anksčiau to nebūdavo ir niekam to nereikdavo. Bet dabar tampa tas pagrindinių jau žiūriu, tai tada teisėjai, ką atveikia teisėjai. Kita vertus, aš galvoju, kad aš tik nežinau, ar pagal FIBA taisyklėm LKL'as paklūsta ar nepaklūsta, bet aš manau, nėra teisinga patraukti laikininką, patraukti žiūrovą ir komandai palikti neteisėtą pergalę. Sakykime, vieną kartą, kas yra pieno žvaigždėm, jeigu jiem diskvalifikavo tą teisėją mėnesį, iš jo atimė, reiškia, pergalę iš jų, kada per 1.5 sekundės teisėjai suklydo 2 kart. Tas nebuvo baudos, aš pamenu tą epizodą, ir padarė žingsnius. Ir vis tiek palieka pergalę ir nuima teisėją. Kas pieno žvaigždėm iš to? Nieko. Ne? Dabar tai dabar Šiauliam neužfiksuota Larsono pražanga prieš Akylą Kifą, kur šienavo per rankas paskutinėmis sekundėmis. Taip, aš irgi nesupratau, Vaidai, atsiprašau, kad pertraukiu, aš nesupratau, kodėl ten nebuvo sušilta bauda. Tikrai nesupratau. Nu, nepamatė, teisėjai nepamatė, ten perėmė kamuolį ir nespėjo. Ja, tai tada arba reikia teisėjam tada daryti kažkokius testus, kad jie greičiau bėgtų, arba dar statyti kelintą, ketvirtą teisėją jam reikia, jau dabar 3 teisėjai ir nepamatė. Tai, o tai kas turi pamatyti? Tai jie, tie, kas turėjo pamatyti, jie nepamatė. Tai kas dabar Urbanui treneriui ir Šiauliam iš to, kad jie nepamatė, tas toks pasiteisinimas nėra geras, bet aš pamenu, kaip tą, sakykime, ir Utena turbūt neįmetė tą galinį metimą, kas čia įmetė Klaipėdai turbūt, ne?
Ne, čia suklydo Klaipėdoje sekretoriatas, kaip per anksti paleido laiką, nes Vovoras tokį propaguoja, kaip įveikti spaudimą, kai užrybį stovinti žaidėjas duoda perdavimą kitam. Taip, mes su Žalgiriu šitą darydom prieš 50 metų, jau prieš CSKA, kai žaidom. Prieš 50. Jo, tai šitas jau buvo pamiršta ir dabar jis tą daro. Bet dabar, pasakykit, palauk, su ko čia jisai žaidė, kad klaidino? Su Mažeikiais. A, su Mažeikiais, atsiprašau, galvau su ten. Tai dabar Mažeikiam, kas iš to, kad Klaipėdoj sekretoriatą patraukė dabar tą laikininką? Kas tas laikininkas yra? Bet gali 10 laikininkų patraukti ir užrašinėti tas pergalės. Tai čia, aš manau, kad nėra teisinga, nes aš dar darželį atsimenu, skaitydavo pasakas mums auklytė ir tada visada ta tiesa nugalėdavo, ta pasakų esmė buvo tokia. Tai dabar man atrodo, kad šitam visam reikale čia esmė nėra surasti kaltininką, bet kad teisybė nugalėtų. Ar negalėtų, pavyzdžiui, lyga su Paviloniu prieš akį nuspręsti, kadangi įvyko toksai dalykas, tai ta pergalė yra priskiriama. Žinau, kad aš kalbu tokius gal naujovės, bet gal atėjo laikas taip daryti, kur yra labai jau akivaizdu, tai sugrįžti tas 1.5 sekundės ar 1 sekundę, tą laikininką palikti ramybėj ir tą rezultatą paprasčiausia padaryti tokį, koks jis ir turi būti. Matai, yra FIBA taisyklės ir čia reikia, kad FIBA keistų. LKL negali taip... Na, žiūrėk, aš tau pasakysiu, Vaidai, yra daug tokių dalykų, kur lyga remiasi tą FIBA, taip kaip Lietuvos Seimas sako, kad Europos Sąjunga mums liepia taip daryti, nors ta Europos Sąjunga tik rekomenduoja ir mes daryt galim daug dalykų, kaip mes vietoj nusprendžiam. Taip yra ir su LKL. Taip yra bendros taisyklės, bet eilę dalykų tu gali pasikeisti, tu gali pasididinti, sakykim, peržiūrų tą skaičių, tu gali pasididinti, taip, tarptautinėse varžybose negalėsi, bet savo lygoj tu gali pakaitalų tu daryti. Aš nežinau, ar tu gali tokį pasikeitimą padaryti, kad tu neatleidi tų teisėjų prie įprastos tvarkos, nes jau pasidarė per daug rungtynių, kurios užskaitomos netaiko man. Ir mes tokį gal galim būti pirmieji, mes darom tokią, sakykime, pataisą savo LKL, kad va šitas rungtynės mes nusprendžiam, kaip nuspręs komisija. Padarykime mes tą komisiją iš kelių, ten 3-5 žmonių, kurie yra kompetentingi ir jie, jeigu visi mesgi visi 3 milijonai žmonių matom, kad dabar yra netiesa, bet mes negalim patys savo pasikeisti taisyklių. Tai yra negerai. Ir aš manau, kad mes pajėgus, kaip krepšinio šalis tą pasidaryti, arba bent jau tą iniciatyvą inicijuoti FIBOj, tą pataisą kažkokią pasidaryti. Ar čia mano pamąstymai? Taip, Rimai, žinau, per daug peržiūrų, bet dabar vėl peržiūrą, pažiūrim reklamą. Seven Bet Casino. Lošimo automatai. Seven Bet Casino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Taigi kalbėjom apie teisėjavimą, apie didžiulį peržiūrų skaičių, taip iš tiesų kartais rungtynės užtrunka net apie 3 valandas, o jeigu jos prasideda vėliau, tarkim, 7:30 vakaro, tikrai tada šeima kokia viena pamastys, ar verta eiti į tas rungtynės, aš ir manau kažkaip reikėtų apriboti tų peržiūrų skaičių, nes būna daug neaiškių situacijų ir teisėjai nuolat eina žiūrėti nuo kieno rankos ar nuo kojos kamuolys paliko aikštę ir tai užtrunka, tikrai rungtynės praranda dinamiką ir manau, kad reikia spręsti tą problemą. Futbole gal tikrai reikia revoliucinių permainų, kai nepamato arbitrai akivaizdžios pražangos ir viena komanda lieka nuskriausta. Pavyzdžiui, futbole peržiūros yra kitaip ir būna atšaukiamas, tarkim, skirtas 11 metrų baudinys. O čia, jeigu jau, tarkim, tu sušvilpiai pražangą, tu jos nebegali atšaukti, kaip primai, reiktų lygiuotis į futbolą kažkaip. Na, aš manau, čia nereiktų lygiuotis į tinklinį futbolą, reikia lygiuotis į teisybę. Ir jeigu tu matai, kad tą, ką tu sugalvoji iš pradžių, galvoji bus kitaip, o matai, kad tas neveikia, tai aš manau, reikia keisti toliau tas taisyklės, kas mums uždraudžia dabar, kiek čia tos taisyklės bus
50 metų ar 100, aš tai nežinau. 80 gal. Nes tu pasidarėjai tas taisyklės, tu pats gali jas ir pasikeisti. Tai čia aš nematau tokių problemų. Taip, futbolė aš esu matęs, aš einu dabar, nes, sakyčiau, Azerbaidžiano futbolo neblogas lygis, tai einu žiūrėti į stadioną ir jau porą kartų mačiau, kai buvo 11 metrų baudinys atšauktas. Ir, arba paskirtas, kur buvo nepaskirtas ir ten pežiūrai tada paskiria, nes tuos sprendimus daro. Dabar pas mums irgi labai apribuota. Tą sprendimą pakeisti gali, to negali. Liko 2 minutės, tą gali daryti, visas jungtynės to negali, nesvarbu, kad tai yra akivaizdi neteisybė. Bet aš manau, Vaidai, mes gal daugiau apie krepšinį, mes čia per daug apie tas taisyklės, bet mintis yra tokia, kad jeigu dabar grįžt dar prie Jonavos, nuimkim Jonavai tuos, sakykim, 2 pergalės, kurias paprasčiausiai paskyrė teisėjai. Ir, sakykim, vėlgi iškritus Gargždam, pridėkim, nes buvo atimti 2 pralaimėjimai. Ne? Dar pridėkim tuos 2 pralaimėjimus Gargždam, nes kažkam anuliavo pergalės, kažkam pralaimėjimus. Jonavai vėl tuo klausimu pasisekė. Tai aš nemanau, kad Jonava dabar būtų tam aštuntukį. Net viskas būtų dėliosi, aš net nekalbu apie tas žaidėjų psichologinės savybės, kai tu laimėjai ir tu kitas rungtynės išėjęs gali žaisti, tai tie patys, sakykim, ir tie patys Mažeikiai ir ta pati Pieno Žvaigždės, jie gal visai su kita intencija žaistų, su pasitikėjimu, jeigu tų pergalių būtų daugiau ir iš jų netimtų, jau ir taip jiems sunku gauti tą pergalę dar iš jų atimti. Na, bet čia palikim viską. Lyga į lygą protinga, aš manau, tos dalykus gal prasispręs. Nu taip, bet sakau, nu, čia pati lyga visko negali keisti, čia nuo FIBOS priklauso, bet pavyzdžiui, Ispanijai, žinai, ta taisyklė, kad žaidimas būtų greitesnis, kai kamuolys išlikė iš užribio, nebūtina palančios komandos žaidėjams duoti kamuolio teisėjai ir gali iš karto atakuoti. Taip, Vaidai, vėlgi mes prieš 50 metų tokios buvo taisyklės. Taip žaisdom krepšinį. Dabar jos sugrįžo ir dabar man pasakyk, kuo skiriasi ASB lyga nuo LKL-o. Kodėl jie gali tą taisyklę FIBOS pasikeisti, kadangi jie žiūri savo šalies krepšinį, kad tas krepšinis būtų dinamiškas, greitesnis, įdomesnis, pritraukti žiūrovus. Jie paėmė ir pasikeitė. Ten yra apribojimų. Jie pasikeitė lygoj. Kai žais Ispanija FIBOS olimpiadą, sakykime, rengiamas varžybas pasaulio čempionatą, Europos čempionatą, tos taisyklės nebus. Gerai. Bet jie savo lygoje tą gali pasidaryti. Ir aš galvoju, mes galim eilę pakeitimų. Aš sakau, mes visada prisidengiam savo tingumą, nemokšiškumą, gal aš net nežinau, prisidengiam Europos Sąjungos sprendimais, FIBO sprendimais. Ne, čia yra mūsų uždara lyga, mes kaip norim. Aš pamenu, kai Valteris savo laiku, dar tarybiniais laikais, pirmas paleido 4 kėlinukus po 10. Jau jie žaidė 2 metus prieš tai, kai FIBA priėmė tą vat, į 4 ketvirčius 2 kėlinius padalino. Tai jau VF, tai VF sakau, Latvijos lygoje žaidė jau. Jie tas varžybas taip darė. Valteris buvo iniciatorius ir niekas jiem nieko nepadarė. Aš manau, mums reikia... Supratau. Kažkokio... Rimai, pasidomėsiu tuo klausimu. Pasidomėk. Dabar laidos laikas jau artėjo prie pabaigos. Priminsiu, kad per Delfi TV būtinai stebėkite 7bet nacionalinės krepšinio lygos kovas, daug staigmenų, sensacijų. Pusfinalyje Kretinga veteranų komanda reguliariajame sezone buvo 10. 2-1 pirmauja prieš Marijampolės Sūduvą Mantingą, Palangos Olimpas 2-1 priekyje prieš Jurbarką Karį. Na ir pabaigoje dar noriu užduoti Rimai paskutinį klausimą. Sėdi su San Antonijo Spurs klubo džemperiu, gal gavai kitą pasiūlymą, kitą sezoną pakeisti Gregą Popovičą ar bent jo asistentu pabūti? Čia yra šita mano apranga yra retro, ją jau turbūt 20 metų. Taip, kad pasiūlymo negavau, Aidai. Supratau. Nu nieko, jaunas dar gausi, ačiū labai už įdomias mintis, už įdomius pasakojimus. Su laidos žiūrovais atsisveikiname iki kito pirmadienio. Viso geriausio. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. 7bet kazino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.